Čia toks greitas random remontėlis, žodžiu, nedega apšvietimo pusėje ekraniuko, tai taip sakant, viena lemputė yra perdegus. Tai nuvariau į Lemoną, čia žodžiu, Kaune elektronikos parduotuvėje ten. Nusipirkau dvi, pakeisiu abi, nes, na, gal skirsis stiprumas ar kas nors. Tai žodžiu, iš karto dvi pakeisti, rami galva. Ir čia žodžiu yra originalas Bembo magelis. Dar ką pamiršau paminėti, pasakyti ir na, 30-ui originalas žymiai gražiau žiūrisi. Nedarysiu aš ten kažkokių super ultra power ten modernybių ir bumčikybių ten ir panašiai. Tiesiog, vat, o jeigu ir norėsiu kažką rimčiau, tai galėsiu nuo šito originalo pasijungti į stiprintuvą. Ten žodžiu, gal yra perėjimai visokių ten prigalvota. Toliau AUX galima čia pasidaryti. Arba į stiprintuvą tiesiai jau vyks net ne per magą žodžiu. Nu, esmėtume, kad žėčių daug, o vaizdelis tai vat bus kaip originalų.